Na, tai čia toks klausimas kaip ir retorinis, viskas aišku, kas suinteresuota, tai politinė partija, kurios narys yra pirmiausia, tai jau interesas čia neginčiamas ir sakyčiau, kad logiškas interesas yra. Ir ar ne kiekviena politinė partija taip darytų, čia irgi klausimas retorinis. Gal kiekviena politinė partija, kurioje atsitiktų toks skandalas, jinai mėgintų tuos visus dalykus slėpti. Tai čia mano paaiškinimas būtų, kad kitaip ir negalėjo būti, jeigu taip atsitiko. Bet kiek įsivėlusi ta politinė partija, ar bent jos kai kurie nariai, ar ten frakcijos pirmininkai šitą skandalą, čia jau atskira būtų tema. Bet mano įsitikinimu, tai nuo pat pradžių tai buvo gynybinė pozicija ir logiškai pateisinama, politiniai kovai gynybinė pozicija tokia pateisinama. Kiek į moralinių požiūrių pateisinama, teisinių požiūrių, čia atskiras vėlgi ir politinių. Klausimas. Ir politinių požiūrių, taip. Gerbiamas Zita, jūsų nuomonė. Tai manyčiau, kad partijos toks nemalonus veidas šitoje situacijoje yra iškeltas aukščiau už visos Lietuvos vaikų interesus. Nes pedofilija Lietuvoje, kaip nekeista, po 2012 metų Europos tarybos konvencijos dėl vaikų apsaugos nuo seksualinio išnaudojimo ir seksualinės prievartos prie jos taip vadinamos Lanzarotės konvencijos ratifikavimo, ne tik tai nesumažėjo pagal oficialius statistikos duomenis, bet netgi šiek tiek padidėjo. Manau, kad latentinis toks paslėptas smurtas, seksualinis smurtas prieš vaikus yra dar didesnis. Štai generalinis prokuratūros 2010 metais atliktas apibendrinimas, kuris vadinosi dėl nusikalstamų vaikų žmogaus seksualinio apsisprendimo laisvei ir neliečiamumui, kai nukentėjusysis yra nepilnametis iki teisminio tyrimo praktikos 2009 metais. Apibendrinime yra nurodyta, kad seksualinė, reiškia, prievarta prieš vaikus buvo 2009 metais užregistruota 57 nepilnamečių įžaginimo atvejai, 15 mažamečių iki 14 metų amžiaus. Seksualinio prievartavimo 33 nepilnamečiai, 63 mažamečiai ir taip toliau. Vienu žodžiu, 2009 metais nukentėjo 232 vaikai. Šiemet generalinė prokurorė Nida Grunskienė atėjusi į Seimo komitetą, kuris domėjosi į frakcijas, kuri domėjosi šitais reikalais, nurodė, kad 2022 metais Lietuvoje buvo registruotos 247 veikos, o nukentėjo 236 vaikai. Šiandien net keturiais vaikais 10 metų galioja Lanzarotės konvencija, o oficiali statistika, kurią aš manau, kuri atspindi tik Lietkalnio viršūnė, reiškia, dar yra padidėjęs per tą 10 konvencijos galiojimo metų, netgi vat, šio konkrečiu atveju net keturiais vaikais daugiau yra nukentėjusi nuo seksualinio smurto. Tai suprantama. Tai tas rodo, kad pas mus nerūpi niekam šitas. Gerai, tai dabar Gediminų žodis, tai ponia Zita pasakė, kad šioje slėpimo operacijoje partija interesų savo iškėlė aukščiau vaikų interesų. O jūsų profesoriau nuomonė? Be jokios abejonės, kad šitaip yra. Ir čia ne tik partinė, jie ten, sakykime, ta reputacija, garbė gynė, bet tai, kas įvyko, aišku, tai čia smūgis vaikam, šeimom, bet čia yra kartu smūgis ir radikaliojo genderizmo ideologijai, kurie čia taip stumė kai kuriuos dalykus, kuriem mūsų didžioji dalis rinkėjo visuomenės yra pasaulėžiūriškai, mentaliai nepasiruošę. Tas buvo buldozerius stumiama šeimų maršas, kur žmonės, sakykime, ten taikiai bandė susitelkę paoponuoti, tai jie ten buvo įvardinti vatnikais, marginalais, visai dezinformuojama buvo, niekinama. Tai ir, sakykime, čia toks labai nedėkingas įvykis, kaip savotiška dievo bausmė. Dabar kitas dalykas, kad mes Lietuvoje neturim elito pedofilijos atžvilgių įsiteisėjusių kažkokių
teismo sprendimų. Žinot, seksualinės perversijos turi daug veidų, kaip ten sako, kiekvienas kaimas turi savo kvailelį, matyti, ką padarysi, taip yra. Ta elito pedofilija baltų apykaklių, sakykime, ten kardinolų, viskupų, atsiprašau, kad aš taip kalbu, aukštų politikų ponybės pedofilija egzistuoja, bet, sakykime, jeigu mes žiūrėtumėm įsiteisėjusių sprendimų statistiką, tai kiek aš žinau, neturime. Kažkokį papulkininkį ar pulkininką, liktai ten yra, kažkur buvo žiniasklaido išlindę, čia galbūt prieš porą metų, jeigu čia tą papulkinį pulkininką laikyti jau, sakykime, sąlyginai elito atstovų. Tai čia yra iškalbingi, čia yra fakto tiesos, jų nepaneiks. Bet Lietuvoje nėra elito pedofilijos, tai mes turbūt jau čia tai nelabai patikėsim. Bet aš dar vieną dalyką norėčiau atkreipdėmėsi. Kokie yra standartai, jeigu, sakykime, ten valdžia apsidergė, nebūtinai seksualiniam kontekste, bet ir seksualiniam pietuose, sakykime, piknaudžiavimuose. Prisiminkim Baltųjų rūmų, ten tą ovalinio kabineto istoriją, jaunimas nebežino, jau neprisimena, bet ten tokia buvo Monika Levinski, Baltųjų rūmų stažuotoja, reiškia, ten, aišku, ten pilnamečiai, ten nebuvo prievartos, nebuvo nepilnamečių, bet sakykime, kada tas išriškėjo, ten buvo kompiuterinė tomograma padaryta, viskas buvo išnarstyta ir, sakykime, ypač ten kliuvo tas melas. Ne dėl to ten Clintoną vos neišvertė iš posto, kad ten kažkas kažkam, atsiprašau, ovaliniam kabinete dudelę pagroja ten, ar paskui ten blaškės ten su ta mėlyna suknelė, su daiktiniais įrodymais, su fiziologiniais kišiais. Esmė buvo tai, kad kai, sakykime, parlamentarai paklausė, tai bylai, žodžiu, kaip ten, buvo ar nebuvo. Tai jeigu tu atlieki vyro vaidmenį ten, privataus biurgerio vaidmenį, tu gudrauk, tu meluok, bet dabar parlamentarai tavęs klausia kaip prezident, vat, bylai, tu prisidirbai ar ne, ir viskas, ir užsisuko tą karuselę, ir iš Kenetas Taras atsirado prokuroras specialusis, ir ten jeigu prisimenat, išnarstė iki detalių, ten kaip siurrealistinis filmas. O Lietuvoje nieko, tai antras dalykas yra toks dalykas, kad politikai atsako už pažinčių kultūrą. Kas šitą šaunų vaikinuką žaliais akinukais pakvietė į Seimą? Tai mes matom, kad iš fotonuotraukų, tai matom, kieno ten Greta. Ten Greta yra ir gerbiama mūsų premjerė, ir daug ten kelių ir iš kelių žmonių, ir Gabrielius Landsbergis, ir kažkokia nuotrauka buvo ir su Vytautu Landsbergiu ir taip toliau. Tai ten jie susitartų, tegul kažkas prisimtų atsakomybę. Ir vat Vilio Branto, ten buvo ne seksualinė potekstė, bet Vilis Brantas labai iškilus politikas, jisai suprato, kad jo patarėjas politinio pasitikėjimo, jisai yra štazė agentas. Kai jisai tik tą suprato, pirmas jo žingsnis buvo nuėjo pas Bundes prezidentą, pasakė, tada pasakė parlamentui. Atsistatydino, taip. Taip, ir niekas neturėjo jo užspeitinėti. Grįžtam į dabartį iš istorijos. Grįžtam į dabartį. Tai vis dėlto šitas skandalas buvo iš tikrųjų irgi tarytum temos pakeitimas. Pedofilijos skandalas buvo staiga įgavo informacijos nutekinimo skandalą. Tai, žodžiu, tarytum pakeista ir tada pasikeitė netgi įtariamieji. Tai pirmiausia Seimo pirmininkė visas sutelkė dėmesį ir Seimo pirmininkė Viktorija Čmilytė Nilsen ir valdančios frakcijos seniūnė Rugilė Morkūnaitė Mikulėninė. Vat, ir, bet irgi viskas baigėsi šnipštu, iš didelio debesio mažas lietus įvyko, nes baudžiamojo proceso profesionalai sakė, kad baudžiamą atsakomybę galima pritaikyti tik tai proceso dalyviams. Taip, taip. O čia buvo tik, sakė, galima galbėti apie moralinę atsakomybę, apie politinę, tik tai neteisinę. Tai ar čia nebuvo irgi temos pakeitimas jūsų manimo? Žinot, šitą skandalą vis tiek reikia išskirti į dvi dalis. Tai pirma, įvykis su pačiu
ir kas teisinė aplinka su Bartaševičiams ir Seimas. Kuris iš jų yra aktualiau su visa pagarbai rūžičioti vaikus ir tėvus vaikų, ką jie turi išgyventi. Ir tas pas Bartaševičius, aš įsivaizduoju, kaip psichologiškai jaučiasi, bet valstybei, ko gero, yra svarbiau antroji dalis. Tai Seimo vadovų, Seimo valdančiosios frakcijos, visų institucijų dalyvavimą šitą skandalį ir jų poziciją. Nes jeigu jau mes sakysim, aukščiausiai vadovybė negali užtikrinti tvarkos savo aplinkoje ir skaidrumo, tai ko mes norim apie pačią pedofiliją, kad jinai būtų naikinama, kad tokių faktų nebūtų visuomeniai ir jo labiau politikai. Nes mato, čia atsiranda tolerancija, tam aiškiai išreiškiama tolerancija. Juk vis tiek, jeigu ir, kaip mes žinom, buvo susitikimas Seimo pirmininkė su generalinė prokurorė, ši juridiškai pakankamai išprūsusi, aš taip manau, kad klaidų į teisinių neturėtų daryti. Vis tik tai klausimas pirmas, tai kokiu tikslu susitiko, kad generalinė prokurorė nežinojo, kad nėra Seimo sesijos, žinojo, nebejojo, teisinis silavinimas toks pakankamas, kad galėjo žinoti. Ar ji žinojo, kad Seimo pirmininkė negali vieną sukviesti pagal statutą? Irgi ko gero žinojo, nes čia ne Seimo pirmininkės kompetencijos, reikalingas parlamentarų iniciatyva. Vadinasi, nu, susitiko. Kokiu tikslu, tiek to, palikim, nespėliokim. Galimas atvejis, kad tą pačią dieną susitikusi Seimo pirmininkė su premjere irgi aptarė, nežinodamas nei vardo, nei pavardės, Bartaševičius. Bet vėlgi ten klausimas vystosi toliau. Jeigu premjere davė nurodymą savo patarėjai įsiaiškinti ir išsiaiškino, tai vėlgi nelegalus veiksmas. Tarkime, ir šito atvejo nėra. Žinojo tik tai galbūt Radvilė Morkūnaitė, kuri yra dar trečias variantas, kad pats Bartaševičius prasitaręs yra anksčiau savo bendraminčiams frakcijai, kad turi tokią bėdą ir jau čia prasidėjo kažkas, nes jis galėjo nugirsti iš šitų tėvų vaikų ir tą informaciją pasidalinti ir vos tik tai išgirdus, kad prokurorė atvyko į Seimą, tapo aišku, kad čia eina apie jį ir ko gero buvo skambutis Radvilės šitam Bartaševičiui, dėl to taip staigiai jokios šilės nebuvo ir nieko, viskas buvo greitai atsiustas prašymas atsistatydinti. Bet tai vėlgi nusikaltimo slėpimas yra. Dalyvavimas nusikaltime, tai mes matom, apie kokį lygmenį eina kalba, tai ir tikėtis, kad šitas, ta pikžaizdės bus pašalinta iš mūsų visuomenės ir kad vyraus kažkoks teisingumas, nėra jokių šansų, kol pačiam Seime tokie dalykai dedasi.